Vyras ir žmona sėdi kambarį, vyras ten kažką planšetinį makaluoja, su žmona prieš veidrodis taip. Bliskutė pasikėlė, pasižiūrėjo ir sako, na žinok, aš negaliu atsidžiaugti, kaip tau pasisekė. Nu kaip tau pasisekė, aš dar taip gerai išsilaikus kaip savo metams, net pasižiūrėjau, dar galiu laisvai be lėmenuko vaikščiot. Vyras taip atsisuko, nu... Jo, tau be lėmenuko, žinau, dar net ir geriau. Visos raukšlės išsilygino.